su visu dažniausiai tą pokštę pasiema. O šiaip, perslengsti koją, perkelkit. Taip galima vat, vat juos vat pagauti, kaip sakant. Tik jie visada skrenda, aišku, į šviesą, tai vat skverbės, kur saulė tenais. Tai galit pabandyti, vat taip pat ranką ištiesti kas nors ir uždėsit, pajusit, kaip drugelis vaikšto. Ištiesit kas nors ranką. O... tas bailesnis, vat mažiau bailus yra... Su apelsinu. Jo, arba galim apelsiną bandyti ant jiem. Arba tiesiog rankas pirštą kišt iš priekio, po kūnų, kad užliptų tenais ant to pirštą. Nu, kaip išein, kaip jiem nuotaika tenais, mėnulio fazė.